Ką brangiai, gyvenimas nuostabus. Realiai, norėjau sakyti, nerealiai. Man iš tikrųjų ta dalelytė ne, jau neegzistuoja. Tai irgi yra programa. Jis yra nuostabus. Ir šįryt man dar tokie suvokimai ėjo, kad kas tai yra kūrėjas. Taip, mes garbinam Jėzų, kas garbina Budą, dar kitus dievus. Bet, brangiai, tai yra tik tarpinis elementas tarp to, kas iš tikrųjų yra Dievas. Ir vakar man atėjo mintis, už visą dieną vakar paskyriau tiesiog kūrybai, suvokimams, apmąstymams, planavimui, atidavimui, žodžiu, į visatą savo aukštesnių planų. Ir aš galvoju. Man gimė tokia, vat kaip aš kreipiuosi į tą, kuris ne Dieve, ne Jėzau, ne kažkaip, o kūrėjau, tas, kuris sukūrė šią žemę, tas, kuris sukūrė šią gamtą, tas, kuris sukūrė mane, aš esu tau dėkinga, kur per mane, leis per mane idėjas, aš pasiruošusi, aš atvira jas įgyvendinti. Mano protas ir mano esatis suvokia, kad tas, kas sukūrė visą šitą pasaulį, visas planetas, žmoniją, gyventojus, viską, kas gyva. Jisai tikrai nesukūrė religijų, kurios verčia žmogų klauptis, atgailauti, aukštinti, garbinti. Jam nereikia nuolankumo. Jam reikia, kad mes gyventumėm, mes kurtumėm, mes būtumėm dėkingi už gyvybę. Man atėjo tokie vakar suvokimai, gal jūsų suvokimai kitokie. Jam nereikia, kad jūs klauptumėtės, kaip bažnyčiai mus klupdo. Jūs būkite dėkingi. Jam būkite dėkingi ir žavėkitės tuo, kiek daug jis visko sukūrė. Ir va tuomet jūsų gyvenimas iš tikrųjų sužydės dar didesniam spalvom, nes jūs tiksliau neatsiras, o jūs patys atidarysit savį begalinę jėgą. Va tą, kurią kūrėjas, tikrasis kūrėjas ir nori per jūs praleisti. Tai ką, brangiai, pasidalinau savo suvokimais, apkabinu jūs visus, jūs kiekvienas esat kūrėjas, jūs kiekvienas esat svarbus. Ir ką jūs be nuspręsit, jūs galite įgyvendinti. Apkabinu, visus myliu ir sakau iki.